Labas vakaras, mėly krepšinio gerbėjai, bet Betsafe Lietuvos krepšinio lyga keliasi į Šiaulių areną. Dvigubą krepšinio dozę, kaip ir įprasta, kiekvieną sekmadienio vakarą. Šeškus. Zorė, Stepautas, Šeškus gerai, atmetė kamuolį Garetui, šis iš trijų taškų zonos pataiko. Į Gareto taškai šiose rungtynėse, spalio mėnesio naudingiausių, bet į LKL žaidėjai buvo pripažintas Garetas, gali pažaisti prieš Joną Zorė. Būtent tą ir daro ir suranda čia varžovo pražangą. Atsidūrė ant parketo, ten Eimantas Stankevičius. Varno toks jau turbūt priverstinis metimas. Paulius Danusevičius laimi. Dulskis žaidžia nugarą. Dar kartą 2+1, nežinau. Mangas iš trijų taškų zonos pakuoja jo metimą Bičkauskis. Ir Garetas jau skuba į priekį. Wow, koks driblingas beveik. Ginamais iš šiauliečių Ruskičius liko po krepšių prieš Kailą Mangą. Čia pranašumo situacija labai sėkmingai. Kai lenda. Šulskis atsitraukė prie tritaškio linijos ir pataiko. Ruskičius vėl gauna kamuolį. Baudos aikštelėje. Edvinas Šeškus iš geros padėties po Šulskio metų. Laksa iš trijų taškų zonas, olėlė. Ilga ataka iki tikro metimo, štai! Mes esame įpratę, galbūt anksčiau kiti krepšinės ir gali prisimena, kad Šeškaus vadovavimas komandos dažnai statyvus perdavimai vidurio polėjai per du kėlinius. Dabar pats Vokščius iš toli, trys taškai. Bičkauskis ir Garetas. Danusevičius bando atsakyti tritaškių, tą daro ir tą daro sėkmingai. Pastangų neįdėjo gynyboje legionieris. Bičkauskis atima kamuolį, iš Sabeckio pabėga ir du taškai. Oho, privarno. Dugė liko su Bičkausku, čia reikia. Reikia žaisti iki galo, tą ir daro. Tiesiog improvizuoja pozicinėme polimėje. Oi, Dugė, kaip prašoka, nedovanoti. Sabeckis gali žaisti nugarą prieš Staniulį. Šeškus turi panašumą Jonavos ekipo. Oi, kaip iš... Fantastika. Kaip iš pradžio prieš Bičkauskį. Dar vienas Varno sunkus metimas, bet šį kartą užtikrins. Varnas liko žaisti prieš Ruskičių. Imasi paskutinį. Imasi čia lemiamas. Bandys maksimaliai. Oi, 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 oi. Jis perima kamuolį ir užtikrins. Vienas kaip. Uospėja išmesti kamuolį per 5 sekundės. Blista! Danusevičius, du taškai, kas darosi šiandien? Garetas prieina kamulį, Šulskis deda tašką šiose rungtynėse. Nes dėl to pergalę iškovojo Jonavos Sibet krepšininkai, tačiau reikia aišku pagirti Šiauliečius.